Rytoj, balandžio 27 dieną, 10 valandą, visus kviečiu į akciją Darom. Akcija Darom tai yra mūsų pilietiškumo akcija, nes mes norime gyventi švarioje, gražioje, išpuoselėtoje aplinkoje. Tad susitvarkykime ne tik prie savo gyvenamosios teritorijos, bet išeikime į parkus, skverus, į gatves ir sutvarkykime mūsų Vilnių, kad mums čia gyvenantiems būtų jis gražus, jaukus ir taip pat mūsų svečiams.